matome, na tokia padėtis, kad nuo pirmųjų minučių startė žygis, perdavimas po krepšių ir Gediminas Relikas lygina rezultatą. Du, persvara įgavo dabar režiečiai, Žygimantas Jinavičius į baudos aikštelę, gražus perdavimas, dar gražesnis, Martino Mažeikos sumanimai. Išnaudota pranašumo situacija, Jinavičius. Berzinį nuo lentos, taškai, rezultatas tam palygus. Laicakis prieš pleikį ir du graiko taškai ir aidė pirmojo kelinukio sirena. 17. Komandas skiria vienas taškas, 17-16. Sumas. 2 plus 1. Jis. Jis sukasi palei 3 taškų liniją. O, ir paskutinė sekundė Žygimantas. Paskaičiuoti, nėra Gailiaus, nėra Mato Jogėlos klaido, netrikiu Edgaro Želionio Jemavičius. Rekordinė. Ragičių, Morelį, Kuratičių ir Giedraičių. Ui, Džordžė. Jis ir progelė pasidirbti savo turimą pranašumą. Mažeika visiškai laisvas. Sustoti. Jis Mažeika. Pašakūnė Lekkevičių, perdėmas Jemavičius. Žygimantas Jemavičius. Ir sakė, jog taip. Ragičius. Ir vėl Oskaras Pleikys, na, nei 9-0. Lietkablio atkarpa, Benas Griciūnas, graži verksnė ir automobilis krepšyje. 4 sekundės, 3-1, metimas tikslo pasiekė 2 taškai. Ir taiklaus tolimo metimo atveju, klaipėdiečiai vėl turėtų ženklę persvarą. Taip atsitinka, aplauskai. Kartą gražiai įvertina situaciją Džordžia Gagičius ir Panojo tolimų metimų, o Dovydas Giedraitis atmetęs kamuolį Panojočių Kalaitzakiui sukūrė išlyginamą įmetimą po šiek. Įdomiau, ašai ką. Tiksliai. Galiai nepaisant, o kad komanda patirs pralaimėjimą. Jemavičius Griciūnui ir tik 2 taškais. Gagičius, Jemaitis. Ir čia du taškai iš pokrepšio, tas metimas, o paskutinis rungtynėse viskas. Triumfuoja Lietkabelis 73-69, jie įveikė vos 6 krepšininkus turėjusi Klaipėdos.